dešimtoko Edmundo Gylio mintis apie tėvynę. Tėvynė, kas esi man? Plati dangaus žydrynė, ar žemės dovanų pilna pintinė? Tėvynė, kas tu man esi? Viena tauta didi, maža šalis ar jos politikai visi? Tėvynė, kasgi tu? Ar tu dvynės esu gimtinės? Ar egzistuoji tik dėl meilės begalinės? Ar tu mano senoriai, laisvė gynė oriai? Ir dėl tavęs dabar visi mes broliai? Tėvynė, eiti po velnių, galop su šunka elgeta plačiajam aveniu. O aš tik tyliai klausiu. Tėvynė, kas man tu? Ar Lietuva esi vardu? Laukų gėlės ir pievos nebylios prabyla. Giedras dangus man prabyla lietum. Prabyla ir volungė giesmės, krosdama kiaurai dangų. Kiek daug ir kiek mažai tu man pasakai. Tik žemė nuvargus alsuoja, didvyriškų žingsnių nualinta. Šis grožis iš naujo atgimęs. Kiek mažai ir kiek daug tu man pasakai. Klausausi aš grausmo. O vėjas vygrėktų iš skausmų, primindamas tuos, kurių netekai, ir tuos, kurie amžiais liks tavo vaikai. Tu mano namai, į kurios nori sugrįžti, kur spurda išlaimė širdis, jaučiu aš čia sielos ramybę ir nori čia likti amžinai. Kiek daug tu man dar nesakai, tėvynė. Ketvirtoko Domo Rimeikos mintis apie tėvynę. Tėvynė, kas esi man? Gera bendrauti su draugais, geriant rytinę kavą. Stebėti kiekvieną akimirką besikeičiantį dangų, vėją plazdančią trispalvę. Klausantis džiazo su viltimi svajoti, keliauti po svetimų šalis. Ir sugrįžti ten, kur tavo šeima, mylintis žmonės, brangus atsiminimai. Visa tai, ką aš vadinu, tėvynė. Kviečiu mokyklos chorą. O kai saulutė
vylėsi ir tiki, kad rytojus auš gražesnis už vakarykštę dieną. Tėvynės lopšį išsuktiems vaikams reikia saulės ir vilties. Palaimink Dieve mus, Lietuvos vaikus. Thank you.
Lietuvos vėliavą išnešti. Šiame amžiuje Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmetį. Aš pirmoji savo parašu patvirtinsiu, kad tapau šio istorinio virsmo liudininkė. Po to kviečiu pasirašyti visus bendruomenės narius.